Pinigai ant medžių neauga. Sveiki, žinių radijo klausytojai ir žiūrovai. Prie mikrofono Andželika Rusteikienė ir laida Pinigai ant medžių neauga. Mūsų laidose mes labai dažnai kalbėdami su mokiniais, su jų tėveliais, minime mokytojus. Mokytojų ugdytojai, mokytojų mentoriai, mokytojų ateities kūrėjai, nes iš tiesų nuo jų labai daug priklauso, kai mes kalbame apie verslumo ugdymo, finansinį raštingumo ugdymo ir ugdymą karjerai tam, kur mes ruošiamės ateičiai baigdami mokyklas. Ir šiandieną su mumis studijoje ir nuotoliniu būdu yra du mokytojai verslumo ir ekonomikos, tai yra Laima Girdauskienė. Sveiki, Laima. Labą dieną. Ir Modestas Raudonas. Sveiki, Modestai. Taigi, Kaunas, Alytus ir Vilnius šiandieną susijungia į laidą pokalbiui apie verslumą ir mokytojus verslume. Miela Laima, pradėkime nuo jūsų, nes jūs esate verslumo mokytojo daugelį metų ir vienas iš tokių stipriausių pavyzdžių Lietuvoje, kaip galima vykdyti verslumo ugdymo mokyklą, išleisti jau daug laidų. Miela Laima, kaip jūs atėjote į verslumo ugdymą? Ačiū už tokį gražų pristatymą. Iš tikrųjų, tai mano specialybė yra ekonominė geografija, baigusi Vilniaus universitetą. Ir kai mokykloje atsirado dėstymas ekonomikos, pirmiausia, pas mus atėjo dirbti docentas Vytautas Žilinskas iš KTU. Ir kai jisai nusprendė persikelti gyventi į Klaipėdą, jisai tiesiog mane prispyrė prie sienos, sako, eik mokytis į juniorą, čia tai fainai. Ir iš tikrųjų nesigailiu ne vienos minutės, kad nuėjau, kad paklausiau Vytauto ir jam, va, kai susitinku kartais dar, tai visada ačiū pasakau, kad iš tikrųjų atėjau į tą vietą, kur gali pasikrauti gerų emocijų. Kaip smagu girdėti, tai vat apie tas geras emocijas. Modestai, ką jums duoda ši veikla, ką duoda verslumo ugdymas mokyklose, nes dažnai mes esame įpratę prie mokytojų dalykininkų, kurie ruošia egzaminams, testams, o čia ruošiam vaikus į nežinę, įskaitant na, ir kintančią rinką ir va, dabartinę situaciją, kur mažai kontrolės. Tai čia turbūt geriausias dalykas nutikęs. Mane šiaip ir pačiam duoda labai daug įvairios veiklos ir atrandi naujų dalykų. Ir tiek patiems mokiniams plečiasi ir pačių mokinių akiratis, ir tą verslą jie supranta kitaip ir pagaliau išgirdę žodį verslininkas neturi minėti tik pinigus. Jie turi būtent tas kompetencijas, kurių reikia, kad būtum verslininkas ar šiaip sėkmingas žmogus. Tai, Modestai, kas yra tas verslumas, kaip jūs jį suprantat ir kaip aiškinat mokiniams? Tai pirmiausiai komplektas visų gebėjimų, kuriuos gali turėti ir išsiugdyti, ir tam tikros kompetencijos, kurių reikia, kad būtum, sakykim, verslus. Ir pirmas dalykas, nuo ko viskas prasideda, tai reikia patikėti savimi, kad gali daryti tai, ko kiti galbūt negali, ir juniorio veikla puikiai tai puikiai terpė atsiskleisti jauniems Lietuvos talentams. Geras, tai kokias tos kompetencijos? Drąsiai, Laima. Dar papildyti, Modestą. Čia turbūt reikėtų sakyti, kad dirba tie vaikai, kurie truputėlį mažiau tingi negu kieta sėdintis. Ir galvočiau, va, tas, kai maniškiai sako, pastovus išėjimas iš komforto zonos. Ir va, šitais sutelkia, turbūt priverčia juos pasitikėti savimi. Tai va toks pastovus išėjimas iš komforto zonas. Tai va galvoju, jeigu klausytojai ne visada žino, kas yra ta verslumo kompetencija, tai va Laima, kas dar yra? Tai yra pastovus išėjimas iš komforto zonas. Kaip dar, kokias dar kompetencijas ugdo verslumas? Nu, turbūt maniškiams vaikams tai labai jie pažymi visada viešojo kalbėjimo įgūdžius. Už tai, kad jie yra priversti kalbėti, bendrauti, komunikuoti su įvairaus amžiaus, įvairių specialybių, įvairių norų, įvairių išsilavinimų žmonėmis ir turi mokėti su jais bendrauti. Tai va tas viešasis kalbėjimas ir kada reikia pristatyti, va kartais jie sako, turim tokią gerą idėją, bet nemokėjom parodyti kitiems, kad jinai yra gera. Pasirodo, kad jinai gera tik mums. Tai va, šitas viešasis kalbėjimas turbūt tai yra tobulėjimas labai.
šitoj programai. Tai va, viešasis kalbėjimas Modestai, tai papildykim ir gal supažininkim klausytojus, tai kaip vyksta verslumo ugdymas, vat kaip jie gauna tų verslumo kompetencijų, ką jūs darot, jūs kuriat projektus, tai yra patyriminė veikla, kūrybinės sesijos. Tai turbūt didžiausia dalis yra apima kūrybinės tokios dirbtuvės, kūrybinės idėjos, jų generavimas, komandinio darbo, įvairiausios veiklos. Tai turbūt pagrindas, kas yra svarbiausia, turbūt kuriant idėjas ir plėtojant tas idėjas. Tai nuo idėjų banko iki komunikacinių galimybių, iki vaizduotės plėtojimo ir paskui viską sujungianti vieną į komandinį tokį darbą, iš kurio išplaukia turbūt ta pagrindinė idėja, su kuria vaikai jau startuoja. Tai jūs juos nuvedat, na, viena iš programų, tai yra jaunųjų bendrovių kūrimas, ar ne, kai jie turi taip galimybę įkurti įmonę dar mokyklos suolę? Taip, tai yra jaunųjų bendrovių programa ir pati pirmoji, turbūt labiausiai rugsėjo mėnesį bandau juos sužavėti šią programą, kad jau jie užsikabintų, nes tai manau, kad didžiausia potencialą duoda jauniems žmonėms atsiskleisti. Kaip mokytoja Laima vaikam gimsta idėjos, vat kai jie turi susikurti savo jaunąją bendrovę, mokyklos suolę, startuoti savo įmonę, kaip jie sugalvoja tas idėjas? Nu, turbūt ateina iš kažkur iš vidaus. Ko gero, jie pirmiausia tai tikisi labai sutvarkyti savo supančią aplinką. Nes kada, kurie yra, kurie žino, kad vat šitą darysiu ir nieko kito. Aš šitą moku, aš turiu, ten sakysiu, mėgstu siūti, pasiūsiu varlytės. Ar ne? Nu ir ką tada galvojam, o ką su tom varlytėm. Jų yra labai daug po kaklų visokiausių. Ir taip nežymiai stengiasi pakeisti vaiko nuomonę ar vaikų komandos nuomonę ir, sakykim, į tą etnokultūrinę pusę nukreipti. Na ir atsiranda patiems įdomu ir eina pas dailės mokytoje ir pas technologijų mokytoje ir ieškosi literatūros, kas būdinga aukštaičiams, kokios spalvos, kokie raštai, kai žemaičiams ir panašiai ir tada gaunasi visiškai kitokią kukardą. Negu kad šiaip eilinės, vat, kur yra pilna, atrodo, užversta rinka šitokių produktų. Geras. Ar vaikai turi mokytą Laimą platų horizontas šiais laikais? Ar jie drąsus, ambicingi? O čia tai jau taip. Čia reikia kartais ir stabdyti, nes yra tokių visokių, jie prigalvoja. O kada jau kurie neturi tokio visai jau idėjos, bet kažko nori ir nežino, kur prisijungti, kartais ir pažaidžiam, kad tokių kortelių daug, daug, daug ir komandai susirenka, sakysim, 5 vaikai, prisirima kokias 7-8 korteles ir iš tų kortelių sudėlioja 5 idėjas, ar ne? Ir paskui iš tų idėjų tobulina, kol vieną ištobulina. Būna ir šitai, bet tai rečiau. Dažniausiai turbūt vaikai patys iš kažkur iš vidaus ateina pas juos tą idėją, kažkokiam galbūt vienam kitas patobulina, gal tai padarykim geriau, gaunasi visai neblogas rezultatas. Tai Modestai, kai vaikai sugalvoja idėjas, ką jie daro toliau, kurdami jaunąją bendrovę, kaip tą idėją pastatyti ant kojų? Pirmiausiai turbūt pagrindinis dalykas ją patikrinti savo rate, savo mokykloje, išbandyti. Ir jeigu jau matom, kad pasiteisinusi, vaikai dega tą idėją, kad ta idėja turi keliauti toliau, tada keliaujam jau į Lietuvos Junior Achievement, bandome registruoti pačią bendrovę ir pradėti jos veiklą. Geras, tai kai užregistruojat veiklą, kas toliau? Na, toliau susidarom darbotvarkę, susidarome planą, kurį dėsime, praktiškai darome, stengiamės daryti mėnesį į planą, tokios gairės, ką per tą mėnesį mums reikia nuveikti. Atsižvelgiam į Juniro atsiųstus, aišku, renginių kalendorių. Ir taip pat planuojamės ir su juo kartu. Ir taip po mėnesį judame tik žingsneliais arčiau įvairių bendro veiklų, mūgių, konkursų. Ir stengiamės, kad ta idėja su kiekvienu mėnesiu taptų vis geresnė ir geresnė.
Modesta, jūs Lietuvoje esate užauginęs ne vieną čempionų komandą, aišku, ir mokytojo Laimo yra, bet pastaraisiais keliais metais būtent jūsų komandos buvo tos, kurios laimėdavo Lietuvos verslumo čempionatą ir iškeliaudavo į Europos. Kas lemia vaikų sėkmę jūsų kaip mokytojo nuomonę? Na, turbūt pirmiausiai, ką pastebėjau, tai yra komanda. Komanda vis dėlto turi būti tvirta, susijungusi tvirtais ryšiais, pasitikinti vieni kitais, kad ir kas benutiktų, kokia nelaimė nutiktų, galėtų vienas kitų pasitikėti. Tai yra turbūt pirmasis dalykas. Ir antras, kad visi jie tikėtų savo idėją. Nes jeigu jie netiki savo idėją, tai niekur nebus. Tai jie turi tikėti savo idėją, turi tikėti savo komandą ir, kaip sakant, turėti maksimalų iššūkį. Mokytoja Laima, ne visada jūs galite papildyti drąsiai Modestą? Aš tai dar norėčiau pridėti truputėlį ne vien komandą. Dar čia turi, kaip jie sugeba prisivilioti iš pašalio. Reikalingi mentoriai, reikalingos konsultacijos, ne viską gali mokytojas padėti. Bent jau aš tai tikrai negaliu nei informacinių ten kažkokių technologijų kryptimi ar panašiai. Bet tam bent Kaune tai labai prisideda universitetai. Į bet kurio universiteto ekonomikos fakultetą pašnekinti jie labai mielai, nes jie supranta, kad tai yra jų būsima duona, gal prisiviliuos, tiek pramonės amatų rūmai, tiek pramonininkų konfederacija. Taip, nuo žodžiu, bent Kaune, tai tikrai tik vaikai turi eiti ieškoti. Jeigu jie galvoja, kad jie jau yra pasaulio bambos ir jau jie viską patys galės padaryti, tai dažniausiai nebūna tie iki pabaigos laimėtojai. Mokytoja, vat ir tas labai svarbu, ką palėtėt, kad na, iš tiesų ateina pagalba išorės ir verslų, kai mes kalbam apie verslumą, ugdymą mokykloje, na, vienas mokytojas tikrai tik kartu yra mentorius, kartu mentorius su išorės ekspertais. Ir Laima sakot, kad mielai prisideda universitetai, verslai, kokiu jūs kaip mokytojo lūkesčių turit būtent tiem mentoriam, vat, iš verslų, kurie ateina ir galbūt ir šiandieną mūsų laidos klausydamiesi sakytų, ir aš noriu mentoriauti vaikam, kur man čia kreiptis ir ar aš tinkamas. Vat, ką man reikėtų kaip žmogui, profesionalui žinoti, jeigu aš norėčiau mentoriauti vaikams? Pirmiausia, sugrįžti turbūt į savo mokyklą. Aš tai turbūt, vat, ką ta programa duoda, tų emocijų gerųjų man be abejo, bet labai daug naudos duoda ir dabartiniams, nes sugrįžta alumnai. Labai mielai sugrįžta vienaragiais, milijonieriais, politikais ar ten teisininkais, su savo patirtimi, su savo patarimais. Tai, ir jie labai džiaugiasi, kada juos pakvietė. Aš anksčiau sakydavau, nu, laikas gražinti duoklę mokyklai. Dabar to nebereikia. Paskambinė, sakai, nu, žinai, va čia tokio tavo srities verslų, kažkas domėsi, o, gerai, ateinu. Taip, tai va tiesiog sugrįžti į savo mokyklą, pasakyti, aš galiu, aš noriu. Ir iš tikrųjų visada yra alumnai laukiami. O šiandieniniai jo labiau, kad vaikai tos teorijos nebenori, jiems reikia praktikos. Jie nori dirbti, nori praktiškai viską, nori patirti nesėkmes, nori patirti džiaugsmą, komandinį džiaugsmą. Nu, žodžiu, vaikams reikia to apčiuotamo. Modestai, kaip jums sekasi Lietuvoje pritraukti išorės mentorius, verslo atstovus į darbą su savo komanda? Na, įvairiai. Mums truputėlį galbūt sunkiau nei Kaunui, mes neturim tokių universitetų, kurie mums galėtų pagelbėti, bet mes taip pat turim įvairių galimybių, turim tų pačių alumnių grįžtančių, turime jaunųjų verslininkų, kurie Lietuvoje įsikūrė ir mielai padeda jaunimui plėtoti savo idėjas. Turime Lietuvos kolegiją, kuri taip pat informatikos fakultetas pagelbėja mums turimais iššūkiais, su kuriais susidurime. Na ir kitas dalykas, turbūt kiekviena komanda, kiekvienas mokinys turi tėvus, tėvai turi draugus ir taip tų mentorių ratas pasiplečia dar plačiau, ką gali pasiūlyti. Plius Lietuvos Junior Achievement irgi mentorius rekomenduoja, mes juos taip pat kartais išnaudojame ir Puikiai terpė. Tai iš tiesų čia yra labai daug tokios vietos ir erdvės mokinių pačiam iniciatyvumą ir ne, ieškoti, rašyti 100 laiškų.
kad vienas iš šimto, kaip ir tikruose pardavimuose, jiems atsakytų. Tai tik klausytojams priminsiu, kad šiandieną kalbame su dviem ekonomikos ir verslumo mokytojais, ponia Laima Girdauskienė ir Modestu Raudoniu iš Kauno ir iš Alytaus. Ir jau abu paminėjote, kad na, verslas ir verslo sėkmė dažnai ne tik yra sėkmė, bet vaikai įdami per kelią daro ir klaidas ir būna nusivylimų. Mokytoja Laima, kaip jūs gražinate vaikus na, iš to nusivylimo, kai jie patiria pirmąsias klaidas? Tiesiog šiaip tai vat, jaunųjų bendrovių programai mokytojas turbūt kaip mentoris ir konsultantas turėtų būti ir vaikams nepastebimai reikia vadovauti, tada turbūt geresni rezultatai. Ir tie nusivylimai turbūt nėra tokie labai baisus ir jie, kada pamato kažkas nesiseka, komandoje bando ieškoti to sprendimo ir visada jį suranda. Ir kada tu stebi į šoną, va taip biški taip parodydamas kažką pirštu, kažkur pastumdamas, jie labiau jaučiasi savarankiškia ir turbūt tai labiau padeda, negu kad sakytum, kažką yra buvę. Man tai labai patinka, kada esu sakęs, ką jūs čia nesąmonė kažkokia sugalvojot ir čia tikrai nieko nesigaus, ateina, sako, o jūs sakėt, kad nesąmonė. Tai jie tokie būna patenkinti, aišku, ir man labai smagu, kad galiu pripažinti, kad ne visada gyvęs jaučiam keisus. Jau labiau kartų skirtumas yra labai ryškas. Labai ryškus, o ką, kuo labiausiai jums pasireiškia kartu skirtumas mokytojai? Nu, turbūt mąstysena. Iš to, vat, sakysim, jeigu šnekini verslininkus mano amžiaus, tai ai, vaikai, ką čia nesąmonė, ką jie gali. Ir vat, tos mąstysenos reikia pakeisti, aš pat jau senai pakeičiau mąstyseną ir žinau, kad vaikai labai daug gali. Tai va, tai čia toks. Galbūt reikia į pasą pasižiūrėti arba į veidrodį pasižiūrėti, kad žinotum, kiek to metų. Kai žinotum, kiek to metų, aš tiesų sieloje tas metai neriba. Modestai, jūs esate pakankamai jaunas, vat, mokytojas, kaip jūs padedat vaikam na, neužgesti, kai ateina tie pirmieji bandymai ir jeigu nesiseka, jeigu jie mato, kad idėja rinkoje neturi paklausos, o gal komandoje yra sunkumo, kaip jam palaikyti tą entuziazmą judėti toliau? Na, pirmiausiai komandą bandyti sutelkti, kad jie būtų kaip vienas kumštis. Kartais iškyla tokių problemų, kad komandos tiesiog išyra. Tada tiesiog tenka kurti naują komandą, ieškoti naujų narių, kurie tikėtų tą idėją ir stengtųsi judėti su tą idėją į priekį. Pat kaip mokytojas bandau būti turbūt trijose vietose. Bandau būti kaip mokytojas, bandau būti kaip tas konsultantas, pagalbininkas, kuris kaip ir mokytoja Laima sakė, pirštų kartais parodo, ką reikėtų daryti ar į kurią kryptį judėti, o kartais tiesiog tampu komandos nariu. Būnu komandos viduje ir stengiuosi matyti juos iš vidaus, kaip jie bendrauja, kokią kryptį ir lyg akcininkas būdamas ar bendrovės narys bandau išsakyti savo nuomonę jau kaip tos bendrovės dalyvis. Tai per tas tris prizmes bandau kažkaip tai juos ir taip motyvuoti, kad jie judėtų į priekį ir nepasiduotų niekada. Kaip labai gerai girdėti, taip lyg tai klausyčiausi įmonių vadovų, kurie kiekvieną dieną susidarė irgi su tokiais iššakiais ir kai galvoju apie vadovus, jis tai galvoju ir mokytojai, juk jūs esate tokie vizionieriai, tai vat pabūkime dabar vizionieriais ir kaip jūs matytumėt mokytojo Laimą, kur turėtų judėti visas verslumo, finansinio raštingumo ugdymas Lietuvoje? Nu, turbūt, aš net nežinau, aš manau, kad jisai juda puikiai kryptimi, bent pas mus, sakysim, galbūt dar čia priklauso nuo rajono, nuo regiono ar nuo mokyklos, kada mokyklos bendruomenė pripažįsta, kad tai yra reikalinga, kada, sakysim, chemijos mokytojas padeda muilų gamyboje arba ten technologijų mokytojas padeda pasiūti suknelę, kurios bus dedami vaikų pagaminti logotipai ir neįvairūs. Taip, tai galvočiau, kad tas verslumo ugdymas toksai, jisai žengia lyg tai, man žiūrint, va, su junioro pagalba atrodo viskas labai puikiai, puikiai kryptis.
yra tik tai, kad nesustotų. Finansinis raštingumas galbūt kažkiek jisai mažesnis, bet kiek žinau, jisai labai plečiasi, yra ir įtraukiamas, ir matematikai uždavinys jau dabar skaičiuoja ne kažkokius apie nežinia ką, o apie labai konkrečius dalykus. Ir tie mažiukai vaikai išmoksta skaičiuoti ir sužino, kurgi tie pinigai auga. Kurgi tie pinigai auga. Modestai, kaip jums atrodo, linko turėtų ir galėtų įdėti verslumo ugdymas Lietuvoje, ar jisai dar turi potencialo plėstis, nes tikrai, na, kad gaila, kol kas dar tokio praktinio patirtinio ugdymo tikrai neturim kiekvienoje Lietuvos mokykloje. Taip, pilnai su tuo sutinku, bet kryptis yra gera, ta kryptis, ta tonus, ta pirmiausia, uždavė Lietuvos junior achievement organizacija, ir kuri plečiasi tiek į mažesnius, tiek į vyresnius, į visas sritis, tai yra pirmas dalykas. Antras turbūt, kad tam tikrose mokyklose atsiranda tokios kaip finansinio raštingumo, verslumo, ugdymo dienos mokykloje, kur per visus dalykus stengiamasi tą verslumą ar tą finansinį raštingumą pačiupinėti skirtingais kampais. Tai va jau vien tai, kad atsiranda tokios dienos, tokios iniciatyvos, rodo, kad pagaliau savivaldybės turbūt, mokyklos, Lietuva pati supranta, kad tas finansinis raštingumas, verslumas yra mažos šalies turbūt kryptis į ateitį. Galim būti tokie patys kaip Singapūras, gal net geresni. Gal net geresni. Na ir mūsų laida juda į pabaigą. Tiek įdomių įžvalgų apie mokinių patirtis, apie jūsų asmeninės patirtis. Modestai, ko jūs galėtumėt palinkėti kitiems mokytojams ir kuo gal pasidalinti pabaigai, ką galėtų mokytojas, kuris galbūt svajoja užsiimti daugiau praktinę veiklą su mokiniais mokykloje, daryti? Turbūt toks paprastas, tai tapkit mokiniais. Pasistengiant įsitraukti į veiklas lygiai taip pat kaip mokiniai. Būkite to projekto dalimi ir ne tik kaip mokytojas, konsultantas, bet ir kaip komandos narys. Raskite tą ryšį tarp mokinio ir mokytojo ir pasistengite, kad abi kryptys judėtų viena kryptimi, o ne į skirtingas pusės. Tai partnerystė su mokiniais yra tai, ką galima ir apie ką matyt labai dažnai svajoja mokiniai, ar ne, kad mes norėtume būti su mokytojais draugais. Mokytoja Laima, ką jūs galėtumėte palinkėti Lietuvos mokytojams, kurie gal irgi galvoja apie tai, kaip būtų smagu užsiimti daugiau verslumų savo mokyklose ir tapti partneriais vaikams? Na, aš galvočiau, kad tiesiog pabendrauti su vaikais, įsiklausyti vaikus ir pabandyti kartu keisti save supančią aplinką. Taip, tai turbūt geriausia yra pati pradžia, nuo to, ką vaikai sugeba, kokius turi hobius ir juos kai kada galima parodyti ir kitiems, ne tik tais savo aplinkoj. O šiaip visiems tai pasiūlyčiau truputėlį keisti mąstysenai apie vaikus. Ir galvoti, kad mokiniai ir vaikai, nesvarbu, ar jam 10 metų ar 18 metų, jie labai daug sugeba, jie visko nori ir tos praktinės patirties ar tų klaidų daryti jie netaip bijo ir tos klaidos nėra tokios skaudžios, negu kad kai išeina į gyvenimą arba karjeros paieškose įsivaizduoja, kad oi, aš būsiu, yra mano buvusių vat, puikių dabar teisininkų dirbančių su startuoliais, taip, kuris atėjo mokyklą, sakė, aš būsiu medikas. Pradėjo siūti kaspiniukus berniukai, paskui fotoalbumą išleido, tada tinklapį susikūrė ir sako vienuoliktoj klasėj, aš būsiu verslininkas. Bet išsilaikė matematiką labai prastai, o istorija labai gerai, tai nuėjo į teisę. Bet vis tiek, sako, aš dirbu su verslu. Tai va, tai tokių to tiesiog yra, tiesiog vaikais reikia tikėti. Vaikais reikia kitėti. Ačiū Jums labai už pokalbį, priminsiu klausytojom, kad šiandieną su mumis studijoje buvo Laima Girdauskienė, ekonomikos ir verslumo mokytoja iš Kauno ir Modestas Raudonis, ekonomikos ir verslumo mokytojas iš Alytaus. Ačiū Jums, mokytojai, kad šiandieną galėjote prisijungti. Ačiū Jums, kad pakvietėte. Na ir klausytojai, tikrai prisiminsime, ką palinkėjo mūsų mokytojai, kad vaikai gali labai daug, jie yra svajokliai, tad visiems kartu palinkėsime, tikėkime jų idėjomis, nes jų idėjos vertos daugiau. Iki kitų pasimatymų. Iki.
Pinigai ant medžių neauga.